Labas. Labas, labas vakaras, labas rytas man. Klausyk, 100 metų. Jau beveik 100. Puikiai atrodo. Blemo, formų, jo. Pasenkinti noriu su dviem dalykais. Tai visai nesiniai sūnaus gimtadienis pirmasis. Žinau, kad daug dėl tavęs reiškia. Matau tavo Instagramą, žinai, nuo tos keli stories foto. Tai sveikinu. Dėkui, dėkui. O antra, tai, praeitų metų jau be abejo rugsėjo mėnesį, bet buvo malonu, žiauriai malonu matyti tavo sugrįžimą, nukautas, plemba, grožis, tai dar kartą, žinai, pagalvoti, bet sveikin. Dėkui. Eigi, papasko, kur dabar randies, tu dabar sporto salė, čia tavo salė. Salė užbėgo biškį į viršų, pakal padarysim, nes ten apačioje renkasi dar keletą žmonių kartu, žinai, sportuoti. Nu, jie čia savo daro, aš paskui su savo, žinai, daryti darbą. Ten apačiai, ten pagrindinė, žinai, salė. Du ringai, vėliavos. Lietuvų vėliava yra, viskas kaip turi būti. Jo, viskas vietoj, žinai. Tai va. Kusikai, kur šitą salę randasi? Čia ne tavo mažam miestelį, kažkur kitam gretimam, ne? Oksnardo miestas. Miestas Oksnardas. Aš gyvenu dabar Kamarien. Čia gaunasi 15-20 minučių man važiuot nuo namų, žinai, salė. Klausyk, o tai čia ne klimo salė? Klimo salė, jo, jo. Ai, tai tu paskyri sportuoji. Jo, jo, klimo salė dabar, čia viskas, žinai, viskas patapo Venom brando, kaip ir Venom brando, žinai, salės sponsoriai. Čia viskas ringai, viskas Venomo. Va, tai Boxing Laboratory, Venom Boxing ir Kalifornija. Aha, aš mačiau, kad tu boksavai, vat paskutinė kova boksavai jau su Venomo, pirštinės jau buvo Venomo. Ja. Naujas kontraktas. Kuzik, dabar grįžtum trumpam į tą kovą. Specialiai dar kartą šiandien, žinai, peržiūrėjau. Ir kas buvo, kokia iš vis, kas yra tavo galvoje, kada pirmą kartą, žinai, visas kovas turėjai su žiūrovais, o čia pirmą kartą ateini, žiūrovo nulis, tyla blemba, vien tik tai treneriai, kampai ir kažkokie tai minimalų žiūrovai. Man tas, kad tu žiūrovų nėra kažkaip vis tiek ringę būti, nematai tu žiūrovų per daug. Biškį gal buvo kas keišiausia, kai aš žinau, kad nebus žiūrovų ir žinau, kad bus tylu, įlipau į ringą, ten pristatinėja ir iš kažkur tais kažkokį plojimai, ošimai ir aš pradėjau dalytis, buvo, kad čia žmonių prileido, o jie tiesiog per kalonėlės paleido, kad žmonės, tik toks kaip ir, kad fanų yra, kad jos, bet tas kaip tik blaškiai toks, net nemalonai, jau gėjau tada būtų tylu ir tai žinai ir viskas. Tai va, o taip, dabar tokie laikai, teko jau apsipratinti, žinai, viena tik tai kova, bet žiūrovų viską, bet nėra tai nėra, ką jau padarysi. Tenka aš nepratinis prie visokių sąlygų. Papasakok man, kas buvo tavo galvoje? Kova prasideda, žinai, ir labai tokia gan artima kova buvo ir labai įdomi. Šeštam raunde aš kiek žiūrėjau, blemba, ten jisai, konkrečiai tavo takį, žinai, dešinę vis pataikydavo. Kas buvo tavo galvoje? Jei grinai nužudyti iki galo, nežinojai, kad nereikia traukti iki galo, kad visi sutraukti kovotų. Šiaip, žinai, čia pasigyrimas lengvai, bet žinau, kad nukirsiu. Aš dar rūbiniai sėdėdamas, apšilinėdamas, žinau, kad bus kova, žinai, ar tim, bus ganėtinai sunku pirmi raundai. Galvoju, keturi kokie raundai, taip maksimum, galvoju, keturi raundai bus ką veik, nes jisai, žinau, aš jį gerai, šiaip gerai žinojau. Ir žinau, kad, žinai, ganėtinai tvirtas ir mėgsta pasimušti ir galvoju, bus gerai, eisim kaltis, pasikalsim, bus faina. Bet žinau, kad tikrai pavargs ir ateis laikas, kada karočiai jisai sės, nes jisai po 4 raundų, mačiau jo kovas, pradeda dužnai, išsikvėpė, nes įbėga ir įnužai pradeda nuo pirmo raundo, pradeda kovo ganėtinai, ar išinu stipriai, fiziškai ganėtinai stiprus ir nuo pirmo raundo pradeda pilną jėgą varyti, o tas pasirodo, kada jau po 4-5 raundo tu pradedi sės, netaupo jėgų ir aš žinau, kad jisai sės, ir žinau, kad kris, ir žinau, kad nuo to patiniosai kris, nes tą apatinį aš atidirbinėjau, žinai, salėje ilgas valandas, ten diena po dienos, žinai, atidirbinėjau ir žinau, kad pataikysiu už tą apatinį. Jisai labai daug su kojom dirbo. Aš kaip žiūrėjau kovo, tai tu specialiai bandėjai, vos ne vietoj stuvėjai, tai prasme, mažiau straksiliai kaupė jėgas, kad pato kirst. Tai buvo planas toks? Realiai, tai ant kojų mažai judėjau, nes su kojom nebuvau 100%, žinai, fiziškai stiprus ant kojų. Nes kas žino, kas nežino, praeitais metais achilą nusitraukiau, tai dar žinai, tas man daktarai sakė, kad pusę metų tu iš visų jokių sportų nieko negalėsi. Aš po 3 mėnesių pradėjau bėgioti, žinai, paskambinau daktarui, sakau, aš jau bėgioju, daktaras, tu negali bėgioti, aš sakau, aš jau bėgioju, man viskas gerai, bet žinai,
ta jėga nebuvo taip sugrįžus ir dar kovoj, žinai, nebuvo, kad pilna jėga. Dėl to taupiausi, žinai, per daug nenaudau tų kojų, kad, žinai, kad tiesiog neišsimušti iš ritmo. Pasakyk man, 7 raundo pabaiga. Yra skamputis, kad 10 sekundžių lieka raundui. Pasudini su tuo atarkatu. Nu, netikėtinas smūgis. Nedabaigė. Atėjęs į savo kampą. Ką tau sako treneris? Tu pameni, ką jis tau pasakė? Treneris iš karto atsisuko, žiūri, lemba. Savo gali atsigauti minutę laiko. Turi gali atsigauti per minutę laiko. Aš žinau, neatsigau, sakau. Ir pasidėti, tai yra, prasidėjo raundas ir iš karto pamačiau, kad, nu, žinai, jisai sumušė impiržinį, viską matau, kad akis ne vietoj. Nes kada žmogus plaukia, tu matai, jisai jau nesavie, nesijaučia. Klausyk, nugalė teisėjas kelia kryžių, sako, viskas, kas galvoji? Palengvėjimas kažkoks, laimė, žinai, nukrito akmuo nuo pečių, vat kas, man įdomu, žinai, vat ką kovotojai jaučia? Jo, ateina tokia vos, ne, džiaugsmas, žinai, ne, iš tikrųjų tikrai labai geras jausmas, kada laimi kovo, kada dažnai gerai laimi kovo, kada nukerti, žinai, emocijos ganėtinai geras, bet viskas buvo, žinai, taip, savyje ramiai, pasidžiaugiau, gadysiu, gerai. Po kovos iš karto sustabdė ir aš mačiau, kad tu du kartus kažkam padarėjai iš tokį, žinai, ženklą vieną akim. Kas ten buvo? Žmona stebėjo kopą ar kažkas? Ne, vadyba. Ai, vadybai. Valdžia mano, žinai, ir jie labai greit suprato, ką tas reiškia. Aš šiaip dažnai mėgstu akį pamerkti, kada noriu kažką rimto, kaip čia pasakyti, atkreipti dėmesį, ką nors rimto. Klausyk, ką po... Aha. Protest. Čia buvo tas akies pamirtimas, čia šiaip saliai dar iki dabar daug kas prisimena senai kažkur, gal čia pati pradžia buvo, gal pirmi metai, ir atėjo pasišparinguoti iš kitos salės tokį boksininkėlį, ir mane pasatė su vienu, kuris jau, nu, jau profas, jau kelias kovas buvo, aš dar gal tik dvi kovas turėsim tokiuose profuose, jis jau ten ganėtinai daugiau pažengęs, nu ir toks aštrus buvo labai, lipo, toks laikė mane artimoj, atsiskoja trenerį, akį mirt, atšoku, bunt per baržą tam. Ir karočia, taip pasiunčiu į knockdowną, nukautą knockdowną, minutę laiko gulėjo, žinai, ten įgavino. Tai po to trenerį blevo, sako, tu akių geriau nemerk, sako, niekam. Po šitos kovos turėjai pokalbis, iš vis, kada nors esi bendravęs, sakysi, akį su Bobu Arumu. Jo. Po šitos kovos galbūt turėjai pokalbis su juo? Ne, po šitos, matai, jisai buvo, bet kadangi labai jau ten tas karantinas, žinai, izoliuota, tai tu per daug net po kovos negali niekur judėti, žinai. Tave iš karto apsauga į rūbinį dėdėsi atgal kaukę, žinai, užsidė kaukę ir tave palydė iki kambario. Tu per daug negali, žinai, niekur judėti. Tai, tokia, žinai, to bendravimo realiai su valdžia nebuvo vien dėl to, tai, žinai, akį pamergė, kad, žinai, iš tolo pamatyti ir viskas. Klausyk, būsiu sąžininkas su tavim. Ir kokį klausimą aš duosiu. Kaip tu pats galvoji, yra dar tikimybė, kad gausi title shotą? Jo, mes dėl to dabar tikrai kovosim, žinai. Ilgai reikės galbūt paspaus, bet jo, nu, realiai tikslas, žinai. Jeigu ne dėl titulo, tai kam tada čia, žinai, būtum boksė kompensuotis. Klausyk, o ką sakė po tos kovos su Crawfordu? Koks žiūrimumas buvo ten, kokie reitingai? Žiūrimumas, man atrodo, buvo labiausiai parduota kova, žinai, labiausiai žiūrima kova tais metais, 2019, per ESPN, žinai. Tai mes realiai pamušėm tikrai rekordus. Tas irgi, žinai, džiugino po kovos. Na, jis labai malonu girdėt. Papasakok, kiek dabar laiko jau treniruojasi, nes kadangi dabar 10 ryto pas tave, jeigu aš neklysiu, tai jau sporto salėj. Jo, aisiu, nu, realiai pas mano 10 ryto prasideda, jau turėčiau sportuoti, ten šaika bėgant kelių, tai turėčiau realiai sportuoti, žinai, pašnekėsim, varysiu sportuoti. Pas mano nuo 10 ryto iki 1 valandos dienos, kažkai 3 valandos treniruoti, tada grįžti namo, pavalgai pietus, pažaidė su sunum, biškiu, pasnaudį pietų kartu, jis eina pietų mėgot, aš prisnaudžiu ir paskui vakare vėl, kai 2-2,5 valandos treniruoti. Bet čia įprasta pas tave diena, ar čia jau stovyklo tarsi prasidėjo? Ne, čia apgylimas prieš pasirašymą. Ok, o kada prasideda kempas, tai čia kiek maždaug, kokias 8 savaitės, ane? Kempas, kas jo, nu, šiaip, realiai dauguma daro 8 savaitės, vasmai kempas dažniausiai ne mažiau 10 būna. Tai paskutiniai kovai aš tik tai gavau, man atrodo, 6 ar 7 savaitės. Nu, man pranešė, kad va, bus kova ir ten buvo gal 7 savaitės likę. Bet realiai aš visada sportavau, tai, nu,
kas nėra sunku, žinai, įsivažiuoti, kada tau paskambino, pasako, bus kova, tai aš sakau, aš jau salį vis tiek pasirodė, nu, aš jau ruošiuosi, tai man nėra čia ko, nieks per daug nesigeičia, tai lygiai taip pat, žinai, ir dabar nėra kempo, nieko, bet, nu, pas man dvi treniruotės per dieną, kaip ir toks, gal ne toks griežtas grafikas, kaip būna pasiruošimo, žinai, kempo metu, bet, nu, vis tiek, tu sportuoji, sveikai valgai ir darai, ką darai, tai yra gyvenimo būdas. Čia meilė sportui, ne kitaip, ne? Tai tik tai, žinai, aišku, čia ta meilė, gal, žinai, kaip pasakyti, būna dienų, kad tu nekenti to sporto, žinai, tikrai būna sunku, bet, nu, meilė kitokia negali būti, žinai, biškai, galbūt, žinai, papyksti, pasikeiki ant salės, bet vis tiek ateini ją, nes myli. Ok, supratau. Klausykai, aš mačiau iš tavo stories, kad tu buvai gyvai stebėjai Lomačenko ir Lopezo kovą. Jo, tai buvo, man atrodo, tais metais vos ne pirma galbūt ir gal net vienintelė kova, kada šiek tiek pradėjo leidinėti fanų, bet ten irgi labai kažtai, žinai, su tris, man atrodo, ar keturis kartus testavimai buvo ir kad tu galėtum, bet jo, mes žinai, gavom šansą, žinai, pamatyti realiai gyvai tą kovą. Tu pirmą kartą matėjai Lomačenko kaunantį? Ne, pirmą, tai daug kartų, žinai, tikrai daug kartų teko stebėti, dažnai pirmas toks buvo, kad izoliacijos metu, žinai, nes mes atvykom į Las Vegasą 6 ryto, man atrodo, atvažiavom, ištyrėmus, uždarė kambarius iš karto apsaugą, tu negali iš kambarių išėti apie gal kas 5 valandas, kol ateina rezultatai, tada ateina rezultatai, kad neigiamas, kad viskas gerai, gali išėti kažkur pavalgyti, bet irgi negali iš tam tikro aukšto išėjti nieko, žinai, nu negali į gatvę dar, nors tai turi sėdėti tam aukšte, žinai, ir viskas. Burbulas savotiškas. Jo, tai yra tas bokso burbulas, žinai, MGM burbulas ir sėdėti tam burbule ir paskui, kada tu eini į kovą, tai irgi apsauga ateina, apsauga nuveda ten, kur tau reikia, pasudini tavį tavo kėdę, tavo vietą ir tu negali iš tos vietos judėti. Jeigu nori kažkur tualetą, turi pasakyti apsaugai, žinai, apsauga atsistoja, su tavim nuveda tai į tualetą ir tu grįžti. Supratau, vaikį. You want to talk with me? Mano treneriai, daktarai. Egi, pakomentuok šiek tiek kovą Lomačenko Lopezą. Nustebai, kas buvo, kai žiūrėjai iš arti? Žinai, yra pasaulyje dalykų, žinai, kur neatskleistų paslapčių misterių, žinai, neatskleisti dalykai. Tai čia turbūt vienas iš tų nesuprastų, neatskleistų dalykų, kas įvyko toje kovoje, žinai. Realiai kova, kai prasidėjo, nu jo, žinojom, pirmas raundas Lomačenko judės, jisai net per daug nieko nemuš, antras raundas vis tiek dar judės, du raundus, jam reikia, žinai, apsižiūrėti varžovą, gerai, trečias raundas vėl juda, ketvirtas raundas vėl juda, jau penktam raunde mes dairomės, tai kada jis pradės dirbti, jis vis dar juda. Lemba, sakom, kažkas negrai, šeštas raundas dar juda, tada ten septintam ar aštuntam pradėjo, žinai, boksuotis ir tada, nu jau buvo po laiko. Šaukštį po pietų, realiai. Tavo manimo, normaliai, kad jisai pralaimėjo. Nu, aš 119-109, kaip kažkas ten teisėjo. Realiai, jisai nepralaimėjo kovos, aš galvoju, jisai galbūt, kaip čia geriau pasakyti, paleido ją iš rankų. Jisai, žinai, jisai, aišku, mes paskui su aš nekėjom traumą, tas petys, jisai yra. Realiai, mes aš Lomačenkai padėjau tai kovai ruoštis, mes paringavomis kartu kelias savaitės, žinai. Ir aš mačiau, kas įvyko treniruotės metu jam su tuo pečiu ir kada, žinai, žmogus, tu matai, kada toks boksingas tikrai jaučia skausmą, nes ten, žinai, tau, kažką paskausta, pakratai, jo, toliau boksuojamis. Bet kada tu boksuojasi ir baigi šparingą ir, žinai, išėjini iš salės gal, tai aš supratau, kad kažkas negerai su tuo pečiu. Ir tai buvo, man atrodo, savaitė prieš kovą. Nu, bet, nu, reiškia, žinai, davė irgi tas, galbūt, žinai, tas petis viską negalėjo dėti, aš su ašnikėjau, paskui sako, nu, blembo, petis, sako, ragas, man tam pečiu, visiškai buvo. Tai nu, tas irgi, žinai, dadėjo toj visu. O ką galvoja apie Lopezą? Ant tiek jisai talentinkas ir jisai savo burną gavo kovą? Jisai geras, tikrai geras boksingas viską, bet... Taip, kaip jisai boksausius, Lomačenkas ir jisai dabar skaitosi ten undisputed champion, net su tokiu boksu tu gali būti undisputed champion. Nes realiai, kada žmogus nieko nedaro ir tu tiesiog įgaudai po ringą ar laimi kovą tokiu būdu, tai, nu, jisai laimėjo kovas, dabar ten turi tos visus diržus, taip, bet jisai geras, nieko nesakau, bet ne toks geras, kaip iš jo daro. Nu, okay. Ir
Revanšas, aš manau, kad sustatytų visus taškus. Jeigu būtų sveikas vienas ir kitas, 100%. Jo, manau, žinok, nežinau, ar bus tas revanšas, nes kažkaip Lopezas dabar vengia to revanšo. Bet, kažkaip. Čia suprantamas, kodėl jisai vengia, bet jeigu bus, tai jo, tai viskas grįžt atgal, visi diržai grįžt atgal ten, kur jie turi būti. Supratau. Jei klausyk, šiek tiek iš praktinės pusės tavęs paklausiu. Aš pradėjau sportuoti boksą su treneriumis asmeniškai, žinai, ir pas mane didžiausia problema, aš manau, kad tas kažkokia tai dalį čia žiūrinčių irgi tas pas bus. Vienu metu, žinai, norisi ir kad šiek tiek ir raumuo būtų stipresnis, kažką sunkesnio pakelt, žinai, ir norisi to staigumo, laisvumo, žinai, pečių atpalaiduotų. Kaip tu pas dirbi su svoriais, kaip dažnai, kokius maždaug pratimus ir ką vat parekomenduotum? Realiai, nu, su svoriais aš šiaip dirbęs visą gyvenimą, žinai, labai daug kilnoju, ir tos hanterius, ir štangas. Dabar paskutiniu metu aš daugiau su gyrom dirbu, ką žinai, ką atradau. Nu, aišku, tas gyros jau senas dalykas, bet dabar, žinai, atradau, kad man visai gerai sveikatai ir pačiam, žinai, pačiai jėgai, tai gyros ganėtinai gerai, prisitraukimai, lygiagretis. Hanterių ten tų kilnojimų, žinai, kažkokius statinių būdų, žinai, ten ar bicepsą keli, ar ten tą tricepsą darai, jo, yra gerai, bet aš to retai, aš šiaip mėgstu daryti, man kilnot svorius, tai yra turbūt pasaka būtų, ir aš jeigu nesibuksuočiau, tai vaikščiočiau 110 kg dideliam bankim, jo, bet čia jo kokoram, bet jo, man patinka, bet aš to nedarau, nes tai ganėtinai lėtina, žinai, biškiai vis tiek kausto tave ir stato tave biškiai rėmus, kur tu, žinai, labai susikausias būna. Tai realiai ant dviejų kėdžių niekad neužsisėsi. Ant ko? Ant dviejų kėdžių nepasėdėsi vienu užpakaliu. Kad ir bankė būtų, bent jau kažkokie, ir kad lengvas būtų. Tai, žinai, vienas kas pagrindinis turbūt dalykas, kam čia, žinai, visiems, kuriems žiūri ir kas, jeigu užsiminėja sportais, tempimas. Tempimas. Tai yra vienas svarbiausių dalykų ir niekada nepamirškit daryti tempimo. Prieš po treniruotės kada? Apšilimas turi būti prieš treniruotę lengvas apšilimas, žinai, ten gali tempti, bet nedaugiau užlaikimas ten, žinai, gal 3-4 sekundės mano manimu, žinai. Tas žinai, aš sakau, jeigu aš tą prieš treniruotę prasitempiu, tai tiesiog tokį bazinį, žinai, tempimo pratimai tiesiog išilit. Labiau, žinai, sukamėjai judesiai kojų, rankų, žinai, tokį judesio būdu galbūt tempimą, žinai, rankų ar kojų, o po treniruotės ilgas tempimas. Realiai, mano tempimas yra patiniuotis, nu, aš po kiekvienos tiniuotis prasitempiu apie, nu, 15 gal minučių po kiekvienos tiniuotis ir kiekvieną vakarą apie valandą pusantros tiesiog drau tempimą namos. Tai gaunasi dar trečia galbūt tada treniruoti, nes tempimas irgi yra kaip treniruoti ir man ganėtinai tą tempimą būna sunku daryti, aš ten steniu pukščiu, bet jo, bet pas mane minimum valandą laiko būna tempimas. Visą kūną, nesvarbu, kad kojas pas tave nedirba, nu, nesmugiu kojas, bet kojas irgi. Vakare viso kūno, ryte po rytinės treniruotės, po vakarinės treniruotės dažniau tempiu tas vietas, ant kurių galbūt dirbau, ten jeigu bokso, tai žinai, rankas, jeigu ten bėgai, daugiau kojas ištempi, bet vakare valandos pusantros tempimas būna viso kūno. O bazinius pratimus, pritupimai, mirties trauka, darai? Darau pritupimus su šiek tiek su svoriu kartais. Daugiau darau dabar atsistojimai vieną koją arba pritupimai vieną koją ir šoliukai vieną koją arba abiem kojom ant platformą, žinai, aukštesnės. Sproksama jėgai, ne? Nu jo, čia grinai sproksama jėgai. Kas dabar, vat, paskutinius jau turbūt, nežinau, kiek darau, gal metus, tai atsistojimu su viena koja, žinai. Atsisėdė, atsistoju su viena koja, žinai, kad dabar Lietuvoje buvau irgi jaunimą, mokinau tą daryti, nes visi galvoja, kad jėga ateina ten, kuo didesnės rankos, kuo didesnės bankės pripūsos, tai būsiu stiprus, ne, jėga ateina nuo kojų. Žinai, yra kas supranta, bet kai kurie, kurie kačelnės ir nori būti labai stiprus ir pripučia rankas ir galvoja, būsiu stiprus, ne. Mes, žinai, kaip aš sakau, mes stovim ant žemės ir mūsų grinai jėga ateina nuo žemės, nuo kojų. Kuo stipresnės kojas, to stipresnė jėga bus, to stipresnis pats smūgis bus. Jau, aš ką tik norėjau pasakyti, vat, sunku, man kaip pradedančiajam visą sunku suvokti, blemba, smūgiau ranką, bet visas judesys prasideda nuo kojos, blemba, ir vat, surišti koją su ranka, čia kažkas neįtikėtina. Papasakok man šiek tiek apie Lomačenką, jūs kiek kada su juo bendravot, kokį jis įspūdį paliko, iš tikrųjų jis toks drovus, žinai, ir tik tai drovis į kameros?
Ne, tai kad aš žinai, bendrauju, kai dar, draugų tarp, tai nėra, ten nėra draugų, žinai, visada prie bairių, net, žinai, bet, bet jo, nu, maladės, kaip pasakyti, maladės. Savas. Savas, ne, nu, savas, mes sakau, mes gerai sutariam pas mūsų, sakau, kada, kada jisai, aš ruošiausiu savo kovo rugsėjo 12, ir jie atvažiavo, atskrido, žinai, tai atėjo su tėvu kartu, žinai, paprašė, ar galėčiau, žinai, padėti, žinai, sako, žinom, tau vis tiek tavo kovo. Bet po kovos, žinai, gal, gal po savo kovos galėtum atvažiuoti, žinai, iškart mum padės paringuoti, žinai, reikia, sako, aš paim partnerį. Tai iš, aš sako, baigėsi mano kova, išsidydžiau ten takį per porą dienų, žinai, ir viso, pasi, pasi į salę, žinai, ir kartu sportuoja, žinai. Tai. O jisai Los Andželio gyvena, jisai ten pirus namus turi? Tai kamario ir gyvena, tam pačiai miestelį. O, nice. O manęs, žinau, 50 minučių, žinai, važiuoti. Ok. Klausyk, egi, dar keli trumpi klausimai, žinau, kad tavo laikas brangus. Su Egiu Klimu, kada jūs susipažinot, kada, kai, kai tai vyko, žinai, kada su Egiu, susipažinom, su Egiu, man atrodo, susipažinom 2011, man atrodo, metais jo, po, dabar ar prieš, ar po pasaulio čempionato, man atrodo, gal prieš pasaulio čempionato 2011, ir tada, žinai, mes jau aptarėm, žinai, sako, olimpiada, tai partija, sako, žinai, žadį patekt, sako, nu jo, sako, turi olimpiadą patekt. Ir pasiūlė, žinai, sako, gal po olimpiadą, žinai, jeigu viskas gerai, gal nori profus atlėkti Ameriką. Nu, tai čia, žinai, čia buvo mano svajonė nuo 13 metų, žinai, Amerikoj profai. Ir sutarėm, kada, kada per pasaulio čempionatą trečias buvau pateko olimpiadą, žinai, pasakėm, sako, gal nori stovyklą atvažiuoti į Ameriką, pasidaryti, žinai, pasportuoti prieš olimpiadą. Bet, nu, tuo, tuo metu Lietuvos bokso federacija mes neišleido, kai tu vienas kažkur važiuosi, žinai, turi visą komandą kartu būti, nu ir tada neišvažiavau, bet olimpiada baigėsi ir turbūt tą pačią dieną aš paspaudžiu trenerį ranką, žinai, sakau, trenerį, sakau, viskas, aš sakau, olimpiada nepaėjo, važiuoju Ameriką, tenai, žinai, tenai turiu, kas mane kviečia, kas priims ir taip, taip žinai, gavosi, kad čia atvažiavom ir užsilikau. Kalbant apie olimpiadą, trumpas klausimas, mes su treneriu, man tai reikėjimai, žinau, kad žiūri. Mes, kai, žinai, biškai diskutavom, jisai boksas tai pasinėręs, aš toks naujokas. Bokse, olimpinis medalis auksas yra geriau negu diržai žali ar atvirkščiai? Kas prestižiškiau? Geras klausimas. Nu, tu labiau norėtum būti olimpiniu čempionu, ar, ar žalią diržą aplink juostą turėtum? Ar pasaulio čempionų profuose? Aš labiau norėčiau pasaulio čempionų tapti. Diržas. Nes tu nežinai, kokio, žinai, tapus olimpiniu čempionu, tu nežinai, kokios tau galimybės bus toliau, žinai, atsivers. Taip pat, žinai, irgi, taip pat nežinai, kokios galimybės tau atsivers, kada tu apsižinai pasaulio čempionų profuose, bet tikrai manau, kad didesnės galimybės, tiek finansiškai, čia, čia finansinė pusė kalbu, žinai. Nes, nu, nežinai, bet jau diržą reikės ginti. Tai vien diržą, žinai, ir ginti, ir daiti kito diržo, žinai, finansiškai vis tiek manau, kad geriau, nu aišku, čia, žinai, olimpiečiai dabar manęs gal užpiks, aišku, tas, ta olimpiada, žinai, niekada nenuverdinkim olimpiadą, tai čia buvo ir mano svajonė, žinai, tas medalis viskas, žinai, nu nepaėjo, galbūt aš piktas dėl to, kad, žinai, nepavyko man, žinai, laimėto medalio, bet ką aš matau, realiai, ką aš matau, žinai, kad yra tokių, kurie olimpiadų irgi ten, galbūt nebuvo čempionai, bet šiuo metu, žinai, ar buvę pasaulio čempionai profuose ir kiek, žinai, finansiškai tvirtai stovi ant kojų, tai, man atrodo, tas, žinai, tas nusveria mano akimis. Supratau. Egi, trumpas klausimas apie finansus. Ką darai su finansais? Investuoji kažkur, turi menedžerį būtent finansų? Daugiausiai investicijos. Kažkas konsultuoja asmeniškai? Šeimos išlaikymas ir, ir akcijos pagrindė. Kada iki to dajai, nes vas mus Lietuvoje sunku, žinai, suvokti. Akcijos pirčia turbūt super sudėtinga, nežinau, ne, kur, rinko nulis. Kelia šakčiose neilgai, tikrai dar ganėtinai, žinai, naujokas, tik tai, žinai, mokinuosi viską, viską bandau suprasti, bet jo, bet, žinai, ateina tas momentas, kada tu turi suprasti, žinai, kad, nu, reikia, reikia kažko, kažko galbūt stabilesnio ir ateity, žinai, ne visada, ne visada stovi, jeigu tu tau dabar gerai, nežinai, nežinia, kas bus ateity, tai galiai tu turi galvot apie ateitį ir apsirūpint ateitim savo, žinai, nelaut kažkokios pensijos, kad, žinai, kas čia jokio forma, kad, žinai, Lietuvos pensija, tai iš ką nelabai pragyvens žmonės. Nu jo, dėja.
Egi, viskas, paskutiniai klausimai. Kas dabar liečia tavo sekančią kovą? Maždaug data, maždaug laikas, priešininkas, kaukas kovas? Tikimės, realiai tikimės balandį gegužę. Tai žinai, nes kovo mėnesis, man atrodo, bus be bokso visai, kadangi ta situacija šiaip apmažino tą boksą, bet kovo mėnesį, man atrodo, Amerikoje ar krepšinio kažkas tai vyksta, kažkas rungtynės, kad girdėjau lygtis, kad bokso žada kovo mėnesį nebūtų, nu, tai lieka balandys gegužė, tai realiai arba balandį, arba gegužė, tikimės, kad žinai, kados kova, kas realiai varžovas, sunku net pasakyti, nu, net neįsivaizduoju, žinai, skambins vadybininkas, sakys tas, aš sutiksiu kai visada. Supratau. Egi, aš to pasakysiu iš visos širdies, žinai, kad ir kokie pas mus būtų sportininkai, tai, bet daugiausia, vat Kavaliauskas ir Stanionis, tai yra tie žmonės, kuriuos pažįsta, žinai, visa Lietuva, kai jūs kaunate abudu, visas Instagramas mirga, visi palaiko, kiek bendrauju su žmonėm apie Kavaliauską, apie Stanionį, vien tik tai geri atsiliepimai, žinai, iš tikrųjų, ačiū tau už tai, kad esi, kelk daugiau stories, kelk daugiau foto, nes žmonės stebė pagal įsitikimą. Jo, reiktų man tą Instagramą labiau susimą, aš matai. Aš tau, žinai, gal labiau old school, kad aš ateinu sportuoju, aš neturiu kada filmuotis, kiti ten ateinu į salę, pusę laiko prasifilmuoju, žinai, istorijus daro, ne, aš ateinu į salę, aš ateinu sportuot, aš padu telefoną į šoną ir viso, mano darbas vyksta. Nu, bet reikia susimbiškai daugiau įkelką nors. Susimkai, kada linkėjimus, kad perdutum pats, arba ten koks Klimas arba Lomačenko, jeigu Lietuva perdutų linkėjimus, žinau, tai Hebra būtų super, super laiminga. Ačiū tau už laiką, geros to treniruotės. Viskas dėkui visiems, kurie klausė, kurie komentavo, viskas. Čia visiems, iki. Varaus iki. Iki.